Labas rytas, mielieji, tikiuosi jūs jau pabudote ir tikiuosi, kad jūs šiandieną ruošiatės į kelionę. O tada mūsų laida turės labai didelę ir gerą prasmę, nes šį rytą mes gaminsime kelioninius sumuštinius. Šiam patiekalui mums bus reikalingi šie ingredientai. Fermentinis sūris, kumpis, svogūnas, poras, svogūnų laiškai, morkos, česnakai, petražolės, kiaušiniai, na ir žinoma kažkokia duona. Imame dubenį ir įmušėme tenais kiaušinius, gerai išplakame kiaušinį, porą pjauname pusiau, susmulkiname. Kaip nuo pat vaikystės šios sumuštinius, atsimenu, gamindavo tiek mano močiutė, tiek mano mama ir juos gamindavo tik tai tada, kada mes turėdavom ilgą kelionę. Man mažam atrodydavo, kad kelionės reikia laukti todėl, kad mes valgysime šios sumuštinius. Nevalgykite degalinėse ar kažkokiose užkandinėse pakeliui sustodami. Geriau paaukokite pusę valandos namuose pasigaminti šios sumuštinius ir jūs kaifuosite visą kelią, kol nuvažiuosite iki reikiamo tikslo. Pjaustame svogūną ir pasistengime svogūną supjaustyti kuo smulkiau, kad jisai iš tikrųjų gerai iškeptų ir kad nesijaustų, kad ten yra svogūnų. Na, o dabar pjaustysime kumpį. Kumpį pjaustome mažais kubeliais, tam, kad ant mūsų sumuštinių jis pasiskirstytų tolygiai. Ir dabar mes pjaustysime petražolės, be kurių negalima apsieiti kepant sumuštinius, omletus, užkepėlės, verdant sriubas, darant daugelį kitų patiekalų. Petražolės susmulkinkime kuo smulkiau, tam, kad jos geriau atiduotų savo aromatą ir pasiskirstytų ant viso sumuštinių ploto tolygiai. Štai taip. Išberiame petražolės ir galime pasiruošti tarkavimui. Ir sutarkuojame sūrį. Viską sutarkuojame. Ir dabar mums reikia prie to pačio įtarkuoti šiek tiek morkos. Sutarkuojam morką, supjaustome svogūnų laiškus. Svogūnų laiškai taip pat suteikia labai gerą aromatą. Ir galime imti keletą skiltelių česnako ir jį susmulkinti. Sudedame viską į dubenėlį. Įpylę šiek tiek alyvuogių aliejus gausime geresnį rezultatą, nes mūsų sumuštiniai nebus tokie sausi. O dabar imsime čiabatą ir nepjaustysime jos plonomis riekelėmis, bet supjaustysime dideliais gabalais, tam, kad mums būtų lengviau dėti įdarą. Štai taip, vienas gabalėlis. Išdėliokime mūsų duonelę. Dabar galime iš tikrųjų pasiruošti skardą, ją įpilti šiek tiek aliejaus, kad mūsų sumuštiniai neprisviltų. Galime čia sudėti savo duoną. Štai taip. Ir dabar dedame įdarą. Nepamirškime įberti druskos ir, žinoma, pipirų. Dar viską lengvai permaišome. Dabar viską kabiname šaukštu ir dedame čia. Taigi dabar jau galime kaip ir dėti į orkaitę. Jau įkaitus. Viską uždarome ir kepame apytiksliai 10-15 minučių. Turi išsilydyti sūris ir lengvai apskrusti duonos kraštai. Imame lauk. Netgi imant juos iš skardos jaučiasi, kokie jie yra traškus. O vieno sumuštinio kaina, kurio aš dabar ruošiuosi apsivalgyti, tikrai nesieks daugiau negu 2 litus. Taigi gero apetito ir skanaukite ir jūs. Susimatysime kitą rytą.